Siunčiam linkėjimus visai Lietuvai nuo visos mūsų komandos. Wow! Sveikinu visus alytiškius. Sveikinu Marijampolės gyventojus. Kauniečiai, mėly uteniškiai, lenkiu daug džiaugsmą, šventų kalėdų, daug, daug sniego. Mėly tauragiškiai. Šiauliai, džiausmingų šventų kalėdų. Labas vakaras, čia iš Šiaulių, Ignas skambina. Sveiki, Šiauliai. Vaišinti bučiukais ir mandarinais, taigi švęskime ir išžiebkime šį ąžuolą šiandien. Gražių švenčių. Hei, Alytus, sveikiname iš Vilniaus. Daugiau nedėkite, Alytų. Galim iš naujo. Mėly kaimynai marijampoliečiai. Draugaukite su mumis, mes gi esame artimi kaip kaimynai.